Labas vakaras visiems. Sveikinuosi jau 8-ajame ciklo folkloro dažniai koncerte. Ciklą organizuoja Vilniaus etninės kultūros centras. Ir šiuo ciklu kviečia geriau pažinti, o gal su kažkuo net ir naujai susipažinti. O susipažinti su Vilniaus miesto folkloro ansambliais. Tai proga ansambliams taip pat yra nauja ir graži skleistis naujose erdvėse, prisistatyti profesionaliai ir galbūt atrasti savo platesnę auditoriją. Šį vakarą šiame koncerte mes persikeliame į naują erdvę iš prieš tai folkloro dažnių žiūrovams galbūt jau įprastos muzikos inovacijų studijų centro sferos. Atkeliavome čia į Balkono teatrą, kadangi šį vakarą atlikėjų bus daug. Spalio mėnesio svečiai tai Vilniaus universiteto folkloro ansamblis Ratilio. Kitais metais švesintis savo gražų jubiliejų 55-metį. Vilniaus universiteto folkloro ansamblio Ratilio dalyviai tai įvairiausių specialybių studentai pamilę tradicinę kultūrą. Ansamblio nariai siekia pažinti ir skleisti tradicinės kultūros palikimą koncertuodami tiek Lietuvoje, tiek užsienyje, universiteto bei Vilniaus miesto renginiuose, folkloro festivaliuose, kalendorinėse šventėse, vakaronėse ir sąrašą būtų galima tęsti. Ansambliui būdingas dinamiškas požiūris į folklorą savo repertuare Ratiliokai, kaip patys save vadina, derina nuodugnes tradicijos studijas, folkloro atlikimo kanonų pažinimą ir šiuolaikinio jauno žmogaus žvilgsniai tradicinę kultūrą, tautosakos kūrinius bei jų aktualizavimą. Ansambliui vadovauja Milda Ričkutė ir Kristina Aponavičiūtė. Šio vakaro koncertas skambės kūriniai iš ansamblio 55-mečio proga rengiamo interaktyvaus elektroninio leidinio 5x5 tradicijos Lietuvos etnografinių regionų folkloras. Leidinyje ansamblis pristato Lietuvos etnografinių regionų tradicijas per tarmę, dainavimą, instrumentinę muziką, šokį ir tautinį kostiumą. Norėčiau suintriguoti, kad folkloro dažnių žiūrovai taps pirmaisiais susipažinusiais su šio naujai leidžiamo leidinio turiniu. Tad vakaras išties laukia įdomus. Mes iš tikrųjų patirsime Lietuvos etnografinių regionų savitumą ir grožį. Netrukus išgirsite puokštę dainų, sutartinių, pasakojimų muzikos, o akis džiugins šokiai ir spalvingi kostiumai. Klausomės, stebime Vilniaus universiteto folkloro ansamblį Ratilio. Dzūkija! Motola širdėla, dama mano mėla, o ginai dukralas, mūsų tris kavija. Tris dienas motola kelaliu ajo, tris naktį širdėla gėrioj nakavu. Užgirdau girdėjau gerą laiką lasų,
Paminėjau pristatydama koncertą, Ratilio kitais metais švęs savo sukaktį 55 metų. Ir išties esat vienas seniausių folkloro ansamblių Lietuvoje, todėl labai įdomu būtų šiek tiek prisiminti istoriją ir užduoti tokį klausimą, o kaip čia atsitiko, kad gyvuojate taip ilgai? Tai gyvuojame ir džiaugiamės tuo, kad gyvuojame, kad esame visada jauni, nesenstantis. Ir esame iš tikrųjų pats vyriausias Lietuvoje folkloro ansamblis. Tai čia, aišku, nuopelnas turbūt yra ansamblių įkūrėjai Aldonai Ragevičianiai, kurie sumąstė 68 metais, pasikviesdama, parašydama raštelį ant durų ir pasikviesdama, kas norėtų ateiti į folkloro. Ir atėjo vienos filologų grupė, viena filologų grupė. Aldona Ragevičienė 5 metus vadovavo tam ansambliui, po to
Atėjo kita vadovė, etnomuzikologija Laima Burkšaitinė. Tai irgi ten ar 3 ar 4 metus dirbo. Nuo 1977-ųjų. 30 mečius dirbo irgi etnomuzikologija Zita Kelmickaitė. O nuo 7 metų aš perėmiau jo meno vadovas. Nors su ansambliu dirbu nuo 5 metų, nuo 2005. Nes jau kai pradėjo dirbti Kelmickaitė, tai atsirado ir instrumentinės grupės vadovai. Tai ir Arvidas Karaška, Marijo Šnaras, amžinatelis Algirdas Klova, Antanas Fokas, po to aš. O dabartiniu metu instrumentinės grupės vadovai yra Kristina. O kalbant apie ansamblį, tai nu, ansamblis visą laiką kažkaip tos vertybės nesikeičia. Net seniai pamatė mūsų, sako, tiesiog klonai mūsų. Nu, tiesiog perimam tradiciją, aišku, kiekvieną kartą kažką įneša savo naujo, taip kaip mes suvokiam, kaip mes suprantam, nekopijuodami jokių būdų kitų, o taip perleisdami per savo jausmus supratimą. Aukštaitija! Tu mes jau į naktą laimę.
entuziastingai šiandien jungiasi nauji nariai į Ratilio ansamblį? Ar mokslo metų pradžioje sulaukėte antplūdžio galų gale, ar priimate tik universiteto studentus griežtai, ar kas nors, kas išgirsta apie Ratilio ir iš pašonės nori ateiti, irgi priimate savo būrį? Nu, universiteto yra tokia nuostata, kad kolektyvos gali laikyti tik tais universiteto bendruomenės nariai. Arba dirbantis, arba studijuojantis. Tai mes šitos nuostatos ir laikomės. Nu, tiesą sakant, turime du žmonės ne iš universiteto, bet visose kolektyvose yra po kelis taip žmonės. Antplūdžiai visada yra rugsėjo mėnesį. Mes tik tais vieną dieną skelbėm priėmimą. Kiti kolektyvai daro visą mėnesį, kada nori, ten tada eina, jeigu mes taip darytumėm. Ir tai dabar šiuo metu sąrašiai yra 64 žmonės. Mes aišim, čia atėjom tik tais trečdalis. Bet kiti net laiko arba susipažinę, kas tai yra. Na vis tiek, jeigu yra kolektyvas, tai tiesiog norime, kad jį lankytų ir patys pastangų dėtų tam. Mokytųsi, norėtų, svarbiausia. Tai ateina, kiti, aišku, nežinau, kas tas folkloras, pasižiūri, kas čia jiems galbūt nepriimtina, išeina, tai po pusmečio, tai nubyra. Bet nuolat yra apie 45-50. Norėčiau kitų dviejų pašnekovių, Kristinas ir Damilės, paklausti, kokias jūsų istorijos, kaip jūs atsiradot Ratilio? Mano tokia istorija, kad mane tiesiog pakvietė, tada dar dirbo Zita Kelmickaitė. Ir aš pradėjau kaip koncertmeisterė, tiesiog muzikantė, pakvietė. Ir aš kaip tik tai buvau atvažiavusi iš Telšių gyventi į Vilnių. Folkloras man buvo jau, kaip sakant, širdyje ir tikrai norėjusi to, tai taip pakvietė ir atėjau ir likau. Paskui jau, kai išėjo Zita Kelmickaitė, tiesiog perdavė vadeles Mildai kaip instrumentinės grupės vadovėje tada buvusiai. Tada perdavė tiesiog vadovauti visam ansambliui, o mane tiesiog sako, tu būsi dabar instrumentinės grupės vadovė. Tai labai džiaugiuosi. Damilė, jūsų kokia istorija? Tai aš atėjau ir Ratilio visų pirma kaip dalyvė, pirmą kursę. Ir mano tas atėjimas iš tikrųjų toks truputį net komiškas, gal galima sakyti, buvo, nes prieš žinodama dar, ką aš iš tikrųjų noriu studijuoti, kokią programą pasirinkti, aš tikrai tvirtai žinojau, kad aš noriu būti Ratilio dalyvė. Aš žinojau, kad aš noriu studijuoti Vilniaus universitete, kad galėčiau eiti į Ratilio, o ten paskui jau tą programą studijų, nu tai aš susigalvosiu, kas ten man tiktų, tai laimė, kad patekau ten, kur ir norėjau būti, ir labai smagiai, net iš tikrųjų tos studijos su dalyvavimo ansambliu susiderino ir tapo netgi mano pirmosiom darbo patirtim, iš tikrųjų tapo tokia erdvė, tai labai nuostabiai susiderino. O folklore iš tikrųjų buvau irgi nuo vaikystės, mano tėvai folkloristai, tėtis liaudės instrumentų meistras, tai aš irgi tiesiog nuolat sukausi tame įvairiose renginiuose, folkloro ansambliuose ir atsimenu, ar buvo gal O kieno žali sodai studentų festivalis, kad buvom atvykę su mamos kolektyvu ir aš pamačiau Ratilio ir kaip jie šoka ir nu, va, turbūt nuo to momento ir to akimirko žinau, kad va, man ten irgi reikia tikrai. Suvalkyje! Kad dar ko ne kožinas turit mašiną. Nugi turit. Kas turi mašiną? Turit visi beveik. Tai kitus dar pavėžinat. Tai žinokit, tep seniau. Nu, mano tėvelį tai dai dabar labai reikalingas arklys. Jis ne tik transporto priemonė, ale ir didelį pagelbą darbuose. O žinot, kad gyvulį turit, tai visko inutinka. Tai tėtį mate pasakoju, aš jums papasakosiu, bet tėvelio atsivežti čia negalėjau, tai nori per mane. Tai žinokit, ariau sykį žiemkenčiam dirba, ariau su šyviu. Apie šyvį tai atskira istorija, iš vis galėtau labai ilgai įsiplėsti, ale pasakysiu tik tie, kad buvo labai prautingas ir greitas arklys. Mano kulkoznikas, iš kulkozo pats ištraukiau savo rankom, sakiau, pražūsius tu tie vargšiai. Nu ir žinokit, sykį mes su brigadniku pagalvojom, išmyruosim, kiek jis bėga. Pasižiūrom, 5 per valandą. Ar jūs galite įsivaizduoti tokį arklį? Nu, bet aš jau tas vagas tai ariu po valiai.
O tada laikas toks pošiltis, tai kur tu lėksi? Nu, kad rugsėjai, žinot, kada žimkiančia marė. Ale ne vienas aš, sykiu, ir sesers vaikutis. Tep trečių, ketvirtų metukų toksai mažiukas ritasi per tas vagas. O žinot, ritasi iš paskus, nu, pailsta vargšas. Tai ma pagailoju, galvoju pavėžysiu. O kaip žagrį yra, tai tokis tarpšakis. Tai aš nusirengiau tą švarką, na čia aš dabar tai draugulį aišku parodžiau, bet tėvelis tai su švarku buvo. Tai nusivilkau aš tą švarką, suviniojau, surantuliavau ir pasodinau tą vaiką, kad minkščiau būtų. Na, tai privežinam, jis mudo abudu vieną ratuką, antrą ratuką su tuo įvaruku. Nu, išžiūrėjau, kad jau ir šitas bovinimasis jam pradeda pabosti. Pažiūrėjau aš tą vaiką, sakau, nu jau kiba tu pailsai, jau vaik namučiuo įvarukai. Nu ką, tas vaikas makterį galvokia, įcimpina tą įvagą ant kalnuką. Aš taip lukterėjau, dar parimuojau ant tų žegrys. Nu žiūrėjau, lyg nematytų vaikų. Arsiu. Ariu. Ir mano šyvis tas katra, va taip gražiai išgyriau. Tik tai žiūrėjau, žingsnį iš vagos, žingsnį į vagą ir sustoju. Niekada taip nedarydavo, jūs įsivaizduokit. Nieks to mano arklio neveda, mes tik dviejų, arba kitur, kur durnesnis arklys tai davest reikia. O šitas va teba padarė. Aš tik pažiūrau, va šičia žagrys, šičia arklys. O tarp to žagrys ir to arklio vaikas sėdi. Įsivaizduojat vaikas. Jau prižertas, vaga biskį krustelėjus, o jis tarp va, teba sėdė atsisėdęs. Tai protingas mano šyvis. Apsilenki tą vaiką, jį nesumindė. O žinot, kaip te buvo, taigi jis vargšas lipo į tą kalną, pailišo, jį nutarė prisėsti. Tai taip prisėdau, kojukė min vagą, užpakalukas ant vagos krantuko, pasirėmė ant kelienų rankutės ir prisnūdo. Tai dėkui Dievui, kad gera šį visą tai būtų vaiką aparęs. Kodį žmonės įsako, kad jeigu arklys nepasibaidęs, tai žinokit, ant vaikų neužšoks. Kas jau turit su arkliais reikalų, tai žinot. O su tų pasibaidimų, tai dar kita buvo. Mano du įpjaunama buvo inkinkyti ir kas tai šyviai pasidarė, toks durnumas užėjau, kap ciongų lėgiai, kap davėsi, kap dėjau. Tai žinokit, viskas viskuo, ta pjaunama tai čia ne pirmą dieną dirba, ale buvo nespėta išjungti. O tie peiliai eina, o eina tie peiliai. Tai žinokit, aš taip žiūra vien juos ir kraukstu, o neina niekaip sukyravoti. Tai aš pagalvojau, jeigu būtų kokie dėlingiai nutrūkus, tai tiem arkliam būtų amžina kaulėstva, nuki būtų kojas nukirti. Na, ale gerai, kad grūšia, kad jį pasitaikė. Tai tom galvo mintą grūšę, raudonį žemėlapį ant kaktos liko, nu jis sustojo. Nu, žinot, tai taip va paklausiau to tėtės pasakojimo. Ir taip irgi šypterėjau, kaip jūs, viskai nusijuokiau, gal nustebau. Ir pamislinau, kad žmogui tai tam gyvenime kaip ir arkliui. Nu, jeigu dirbt, tai su protu yra tada aplinkai. O jeigu lėkt, tai su saiku, va vis tiek kažkas sustabdys. Duok Dieve, negrūšė į kaktą. Thank you.
kas šiame ansamblyje yra tokio smagaus, kad štai Damilė pasakoja, kad jis praktiškai vienas svarbiausių gyvenime sprendimų padarė dėl to, kad norėjo būti šio ansamblio dalimi, nes galėjo kažkur kitaip visai nukrypti gyvenimas. Kas jums būnant viduje, dirbant, dalyvaujant, atrodo, na, ta esminė šio ansamblio siela, kas jums smagiausia pačioms esant Ratilio dalimi? Na, man tai smagu yra, kadangi aš visą gyvenimą dirbu su jaunimu. Man jie visada yra įdomus ir nu, aš džiaugiuosi, kad aš dar turiu galimybę, dar galiu dirbti su tokiais jaunais žmonėmis. Beža tiesiog jaunimas, jų idėjas, jie tokie žingeidūs, jie visko nori. Ir kai kiekvienais metais visi įsijungia nauji. Ir jie vėlgi yra naujai, vėl jie visko nori. Jau seniesiems gal ir atsibosta truputį, galbūt pavargsta. O vėl tas naujas kraujas ir tiesiog ir šitie pasipildo senieji tuo užsidega. Taip visą laiką kunkuliuoja, visą laiką verdantis. Tai tas beža labai. Man galbūt tas toks perdavimas žinių, toks liktai nenutrūkstantis, taip kaip pradėliotas pats toks ratas yra. Ateini, galbūt nieko nemokėdamas, bet po 4 metų tu nori vis likti ir tada tiesiog perduodi savo žinias tam jaunam atėjusiam, toks nenustykstantis, o tokia bendruomenė, kuri tiesiog sukasi ir vieni kitus papildo. Tai aš irgi labai pritariu abiem vadovėm, irgi mane labai žavi šitie dalykai, bet jeigu dar pridėti reikėtų, tai turbūt tas bendruomenės stiprumas ir iš jų net kažkoks net sunkiai nusakomas ypatybė tokia, kad jie tokie atrodo nenutraukiami ir jokių aplinkybių nesužalojami. Tarkim, tai čia galima turbūt kaip pavyzdį paimti ir tą COVID pandemiją, kur atrodo mes nesirinkom į repeticijas, bet buvo toks didžiulis poreikis palaikyti ryšį, kažkaip kartu vis tiek kažkokią kūrybinę veiklą vystyti, kad nu, mes suradom būdus. Kažkaip ar nuotoliu, ar ten mažom grupelėm, bet buvo tiesiog toks užsidegimas ir toks poreikis, gal dar net didesnis kažką daryti ir visą tai palaikyti. Ir taip, ir va ta bendruomenė tokia stipri, kurioj, nu, aš tiesiog man negaliu, man virpa viskas vieno pagalvojimo. Kartais, kai matai labai didelės žmonių transformacijas, kokie jie ateina į kolektyvą ir kokie jie tampa po 4 metų, kai jie kažkaip dažnai gal ateina tokie nedrąsūs, pasimetę, tokie kuklus, šiaip ne tik, kad ne apie sceną šnekant, bet kažkaip atrodo ansamblį, tai čia ne scena, ne kažkoks ten užsigrūdinimas, ne apie tai turbūt kalba eina, bet apie bendruomenę, kuri tiesiog labai stipriai padrasina būti tuom, kas esi, pamato tavo stipriausias pusės, galbūt kažkokius tobulintinas vietas, kurias tu pats nori kažkaip auginti, nežinau, kažkaip paaugti tarsi. Tai vat tas toks bendruomenės jėga, viena vertus ir labai stipraus tokio ryšio, priklausimo jausmas, o kita vertus ir toks vienas kito ugdymas. Oje, ką kalba apie nėlėse, nuo bobo gėrime, damėse, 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 nuo bobo gėrėse, nuo bobos pasiekė, nečiapčiukus pamėto. Žemaitija.
folkloro ansambliai pasižymi tuo, kad jie patys ne tik puoselėja tradicinę kultūrą, bet dar ir turi savo labai daug gražių tradicijų. Dabar irgi įvairiausias didelės šventės artėja, tiek visi šventieji, tiek adventas, tiek na po to jau ir šventos kalėdos. Kokios yra Ratilio tradicijos? Galbūt turit kažkokius, na, jau minėjo Milda, kad kas 5 metus susirenka švesdami tą šventės, bet metų rate, kokios yra tos svarbiausios Ratilio tradicijos? Tai begalė tų tradicijų, labai sunku išskirti kažkokią vieną, bet turbūt nu, va, tokie ryškiausi momentai, tai tikrai yra rasų šventimas. Aš net nežinau, nuo kada jos yra švenčiamos kartu. Ir jų metu vyksta naujokų krikštynos, tai yra irgi tam tikri ritualai, priesaikos, arbūzo išpjaustimas su logotipu, kuris yra tas arbūzas įteikiamas paskui naujokams. Įvairiausių tikrai visokių dar specifinių ritualų konkrečioj toj tradicijoj. Taip pat tikrai švenčiam naujuosius metus kartu. Tradicija yra visada paskambinti vadovėms, jeigu nenueiti, visada ir anksčiau buvusiems vadovėms irgi paskambinti, pasveikinti su naujais metais. Taip pat kalėdinis vakarėlis irgi visada susibūrėm nominacijas vieni kitiem paskiriam, apsidovanojam, už metus padėkojam, advento paštas ten veikia. Tai ir dar turbūt labai svarbi tradicija yra burtis valstybinių švenčių metu, padainuoti kur nors. Ar tai prie sausio 13-osios laužų, ar prie bendro stalo kažkur pavakarieniauti, ar eiti į žygius kokius nors. Tai iš tikrųjų daug tokių tradicijų ir iš tikrųjų vat, ir šeimos švenčių šventi. Mes ne tik kalendorinės šventės kartu švenčiam, bet yra ir labai svarbus žmonių gyvenimo įvykiai vyksta kartu. Tai vestuvės būna, mergvakariai irgi labai sena tradicija, kuri irgi turi tam tikrą tvarką, ten ritualus. Taip pat naujų mamyčių gimdyvių pasveikinimas, išsiuvinėjant marškinius, ten visos merginos siuvinėja marškinius ir įteikia juos jaunai mamai. Tai daug va tokių va, per visą gyvenimą kažkaip išsidriekiančių tų momentų ir tų svarbių ritualų ir tradicijų. Šeinas! Thank you.
Na ir truputėlį norėtųsi daugiau sužinoti apie programą, kurią šį vakarą ansamblis pristato. Taip suprantu, folkloro dažniai pirmieji išgirsta iš specialaus leidinio, skirto jūsų 55-mečiui suformuotą programą. Papasakokit plačiau, kas ten yra, nes kaip suprantu, jungiasi ir dainos, ir šokiai, ir pasakojimai, ir tas leidinys bus interaktyvus. Tai kas tai bus, ir ar jo pristatymus irgi lydės galbūt kažkokie koncertai, pasirodymai, kaip viskas atrodo? Mes parašėm projektą, laimėjom šitą projektą. Aišku, tas projektas didžiulis. Visų 5 etnografinių regionų 5 sritys, reiškia, po 5 kūrinius kiekvienoje srityje. Jeigu, sakykime, imkime vieną regioną, kad ir Dzūkija, tai būtų dainavimas, šokimas, šokio tradicija, muzikavimas tradicinės, kokiais instrumentais groju, kapelijos tradicinės, tarmė, pasakojimai ir tautinio kostiumo ypatumai. Tai čia iš kiekvieno tos ryties dar po 5 kūrinius.
išleisime tautinių kostiumų, etnografinių regionų tautinių kostiumų atvirlaiškius, kur taip pat bus po 5 pavyzdžius iš kiekvieno regiono kostiumai. 3 moteriški ir 2 vyriški, maždaug taip. Išleisime 2 CD albumą solinių dainų. Ratelio solistai vadinsis Ratelio čilbučiai, kurie šiuo metu yra ir šiuo metu dainuoja. Tai tas projektas toks ir bus, kurį mes nuo sausio mėnesio jau įkelsime ir pradėsime skleisti komunikaciją, kviesdami ir į mūsų šventę. O ta šventė bus birželio 10 dieną. Jau iš karto galim ir pakviesti į Kairėno botanikos sodą. Rolenderis!